zoninėje gynyboje prarasdamas budrumą. Ir geras perdavimas ir... Ir Margeris Normantas savo mikliomis rankomis išmuša kamuolį. Kiri Margerio gynyba ir Girdžiūnas smeigia tritaškį ir skirta... Ohoho, koks perdavimas! Beveik samoniškas Mareko perdavimas. Arvydas Sabonis, 20-28. Irgi turėtų papildomą motivaciją padėti savo komandai. Lekūnas prisižaidė su kamuoliu Deividas Gailius. Nebejotinai gražiausias Neptūno epizodas. Žiūrėčių žaidimas grįstas puolimu, tad galima bandyti vertis į tas taškų lenktynes. Ojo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 j
iš viršaus Giedrius Stankevičius. Stabigiau. Bezdrabica perima kamuolį. Prieš tai Elmaras pelnė savo 10 tašką. Čia Sabeckis užmiega, kleidžia. Perima kamuolį, grūda jį iš viršaus. Ir grūda su tokiu pinčiu, kad net ir Donato Sabeckio pražanga nieko nekeičia. Galingas juos kalniečio pasirodymas. Matysim dar kartą šį epizodą.